Tai išvykstam į Europos čempionatą, elitinę grupę. Jau žinom savo priešininkus, tai grupiai pirmas varžybos susitiksim su čekų rinktinė, antras su prancūzų, trečias su Izraelio rinktinė, tai manyčiau grupė tikrai palanki. Stengsimės, aišku, sukovoti ir iškovoti kuo daugiau pergalių. Svarbiausia, aišku, disciplina, jaunime atrasti tą norą sportuoti, kad jie rimtai žiūrėtų profesionaliai į savo veiklą, tai ta svarbiausiai buvo, štai ir darėm tokia iš anksto, sakykime, iš toli, kvietėm daug žaidėjų, kad būtų natūrali konkurencija, kad jie žinotų, kad jie yra Lietuvos rinktinės nariai ir tikrai jaustosiais, nes tai yra svarbiausia, kad jie suprastų, kur jie yra. Manau, kad turim tikrai pajėgę rinktinę, sakyčiau, mobilę, judrę ir labai tokią neprognozuojamą kartais, sakykime, žaidžia atvirą žaidimą ir tas tikriausiai bus sunku priešininkui perkast, ką mes galim padaryti. Vat, manau, kad turim tikrai pajėgę rinktinę sukovoti gerai Europos čempionate. Pasirengimas, sakyčiau, praėjo visai sklandžiai. Gerinom labai polimą, nes praeitais metais buvo labai vangus, tik tai dar reiktų biškį padirbėti su gynyba ir, manau, bus viskas tvarkoje. Galim nuveikti, manau, tikrai lenkus, čekus galim įveikti, Izraelį turim būtinai įveikti, va tas tris komandas turim būtinai. Ir, manau, galim ir stipresnės įveikti komandas, nes mes kai technikos lygį nesam kažko silpnesnė ar dar kažko. Galim daug ką, manau, nustebinti šiais metais. Ruošiamės U18 merginų Europos čempionatui, Trophy Divizionas. Pasirašymą turėjom, nežinau, gal to laiko kaip visada trūktų, vadinkim, bet turėjom 3 savaites, per kurias po 2 kartus pavyko treniruotis, nes merginos pabaigusios mokslus, kaip ir vasaros atostogas, tai ten intensyviai rinkosi treniruotės ir manau, kad per tą neilgą laiką pasiekėm labai nemažai. Tai 2 metus dalyvaujam, 1 metais džiaugiamės, kad kibom kažkam, tikrai davėm kovą. Tuomet nepavyko pasiekti pergalės, 2 rungtynės amaudžiai paleidome, vadinkim, šiais metais būtų tikslas vietelių aukščiau, tai pasiekti galbūt kažkokią pergalę. Tikiu, kad tos merginos gali tikrai ir iššokti aukščiau negu tikimės, nes tikrai gana pajėgi komanda. Praėjo metai, visos patobulėjo kažkiek tais ir sakau, kai kurios net atstovavo jau saugusių moterų rinktiniai, tai turim ir patirties šiekios tokios, tai tikimės, aišku, laiptelis aukščiau tikslas, bet nenustebintų labai baisiai, jeigu dar jas šoktų, nes tikrai, tikrai gali. Iš tiesų, visus metus tobulėjome asmeniškai kiekviena mergina savame savo klube ir vyko Lietuvos čempionatai, tai juose, mano nuomonė, mes taip daug įgavome patirties, o pasiruošimai dabar vyko keletą savaičių, galbūt apie mėnesį, tačiau intensyviai gan, kelias treniruotės per dieną turėjome ir asmeninė yra bėgimai, asmeniais treniruotės, tai manau, kad pasiruošimų mes gavome gan nemažai. Tikrai kiekviena mergina įgavo daug techninių įgūdžių ir, aišku, patobulėjo ir fiziškai. Man labiausiai įstringa tai, jog mes suartėjome kaip komanda, nes pernai šiek tiek galbūt nebuvome tokie artimi, kadangi pirmą sykį tik vykome, tai šiais metais tikrai jaučiasi tas visa komandinė dvasia.